Vienas iš balandį prasidėjusio socialinio projekto į vaikų globos namus su knyga renginių į geležinkelių muziejų sukvietė apie 50 vaikų iš laikinosios globos namų Atsigręžk į vaikus Vilniaus ir Čižiūnų filialų bei Vilniaus Visų Šventųjų parapijos. Šiandien skaitysiu keletą eilėraštukų, pagrindė Janinos Degutytės, jie tokie pavasariški, linksmi, nuotaikingi. Tiesiog tomis emocijomis, kokiomis gyvena gamta, pasistengsiu pasidalinti su tais vaikučiais, kurie bus greta manęs. Renginyje vaikams surengta ekskursija po muziejų ir pristatyta interaktyvi muzikinė bei skaitimo balsų programa Visa Lietuva skaito vaikams pasakų traukinys, kurią vedė iniciatyvos Visa Lietuva skaito vaikams ambasadorė Loreta Sungailienė. Svarbiausia, ką jie patirs bendravimo džiaugsmą. Ir tai, kad galima dalinti svajonėmis, kad su jais dalyjamas yra svajonėmis ir gerumu, kad tie žmonės, tie svečiai atvažiavę, jie nėra tokie, kurie tik nori pasižiūrėti, jie nori ir kažką duoti. Idėja susitikti su globos namų auklėtiniais ir jiems skaityti balsu kilo dar prieš 3 metus. Taip atsirado iniciatyva Visa Lietuva skaito vaikams, kurios organizatoriai ir įgyvendintojai Valstybės vaiko teisų apsaugos tarnyba prie Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos kartu su Mažojo princo fondu ir bendrovė Lietuvos geležinkeliai. Lietuvos geležinkelių muziejuje susirinkusiems vaikų globos namų auklėtiniams eilėraščius ir pasakas skaitė Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Algimanta Pabedinskienė, dainininkės Eva ir Rūta Lukoševičiūtė, kunigas Vytautas Rapalis, aktorė Redita Dominaitytė ir kiti garsų žmonės. Prie šio gražaus projekto prisideda ir laidos Padėkime augti vedėja Laura Imbrasienė.